Sveiki, sveikinimai mūsų komandai ir galiams su pergalė. Labai gaila, kad negalėjom jos iškovoti ramiau. Iš kitos pusės labai daug dalykų ir įvykdėm ir norėjom, kad kai kurie žaidėjai pažaistų ilgiau. Ir tas gavosi ir žinom, kad Kėdainių komanda ambicinga, tikrai su žaidžia gerai paruošta, su geru ritmu. Taip kad daugumą dalykų, ką norėjom šiandien, kaip ir pasiekim. Pralaimėtas ketvirtasis kelinys, kas ten Nevėžiui leido taip šaukti? Nežinau, darėm labai daug klaidų, vis dėlto atsipalaidavom kažkiek, tai turbūt. Ir, žinote, sakau, kažkokias tai savo užduotį sprendėm vis tiek. Šį vakarą Jokubaitis startavo, kokį įspūdį paliko jo žaidimas? Neblogai. Vėlgi jisai labai didelį tarpą praleido ir reikia, kad jisai įsivažiuotų. Smagu, kad gavo žaisti 27 minutės. Vėlgi sakau, jo situacija tokia yra, kad reikia sugrįžti prie traumos. Vėl kažkiek tai jisai žino, kad LKL ką užžaisti, svarbiausia, kad eitų į priekį, o jis eina į priekį. Apie kitus žaidėjus, kurie irgi mažiau gauna šansų, Lukošiūnas, Gebenas, kaip jie pasinaudoja tą progą? Žinote, Lukošiūnas gana normaliai, irgi tikrai neturiu pretenzijų gynyboje. Puolime pataikė 4 tritaškius, vis tiek tobulėja tikrai iš visų pusių, iš fizinės ir tos. Sezonas ilgas, norėtųsi, kad toliau dirbtų ir, kaip sakant, to mūsų toje užduotis yra surasti jiem to žaidybinio laiko. Ar nustebino tai, kad Nevėžis sugrįžo likęs be vyriausiojo trenerio? Žinote, varžovą reikia gerbti. Kai kurie mūsų žaidėjai tikrai išėjo, pavyzdžiui, Ulanovas, Casey Riversas išėjo su puikiu mentalitetu, tikrai, sakysim, ir tikrai, kaip sakant, dirbo savo darbą profesionaliai, paskui tikrai jau kažkiek atsiplaidavimą savo padaro ir varžovas žaidžia be jokių, kaip sakant, nelabai jam. Čia yra jokio presingo, nieko, žaidžia labai atsipalaidavę, taip vėlgi reikia gerbti varžovą, bet vis dėlto viskas priklauso nuo mūsų. Mes atsipalaidavom šitoje situacijoje, jie tom progom pasinaudojo. Gaila, kad šiandien mes neiškovojom prieš Kauno Žalgirį pergalės Kaune. Buvom labai netoli to, iš tikrųjų buvom netoli to. Netgi tada, kada buvo jau, reiškia, didesnis skirtumas, 14-15, mes nepraradom tikėjimų ir kovojom iki galo. Ir tai beveik mūsų apdovanojo. Ką noriu paminėti, tai dalyką, apie kurį jau knytėjo man kuris laikas pašnekėti, tai yra apie tai, kad mūsų Lietuvos krepšinio lygos teisėjai visiškai nesiskaito su Kėdainių Nevėžio jaunimu. Tai ne pirmas rungtynės tokios. Ir tai yra absoliutinė, ta prasme, nepagarba ir nesiskaitimas, kada yra prieš akis daromos 2 specialios baudos, jos netgi sakyčiau ant, nu žodžiu, ir neduodama nei viena bauda. Tada treneris pasireiškęs nesutikimą, gauna techninę, aš suprantu. Dar treneris išvaro po tokios nesąmonės. Tai jis nu, ta prasme, jis pas nesupranta, ką jis daro, tai yra absoliutinė sąmonė, ką jisai daro. Ir tokių situacijų, kaip šiandien, viso sezono metu buvo labai labai daug jau. Ir mes jau pradėję esam karpyti ir tikrai siūsim lygą ir rodysim šitas nesąmonės. Taip, aš suprantu, šiandien mes žaidžiame Kėdainių Nevėžį, žaidžiame prieš Kauno Žalgirį. Niekas čia gal nesitikė, kad mes galim pakovot. Bet kad mane išvarė šiandien, aš pažiūrėjau, atsiverčiau statistinį protokolą telefone ir tuo metu Žalgiris buvo metęs 26 baudas, mes tuo metu buvome metęs 6 baudas. Tai yra normalu, kas man sakys? Kaip jums atrodo? Tai yra nenormalu.
Ir eilė švilpukų, eilė. Eilė švilpukų buvo absoliuti. Nesakau, kad ten jie, tai tiesiog nesuskaitimas su mumis. Ir tiesiog po tokių rinkinių man net nesinorėjo rankos spausti teisėjams. Tai kad elementaraus žmogiškumo nėra. Toks komentaras. O kas ketvirtajame kelinėje, jau kai jūsų nebebuvo, kaip manot, kas galvojat, kas leido komandai sugrįžti į rungtynes? Na, suveikė triggeris techninių baudų. Vyrai labai teisingai sureagavo. Ir grįžom į rungtynes ir mes beveik jas pasiėmėm. Laurynas būtų metęs tą trajeką. Jau būtų sudėtingiau biškutį. Na gaila, Vinis, aišku, neturėjo ten tos baudos daryti, kur padarė pabaigoj. Sakėte, pagarbos nėra būtent prieš jaunimą ar prieš visą komandą? Sakyčiau, prieš jaunimą labiausiai. Prieš jaunimą yra nešvilpiamas jiems akivaizdžios baudos, duodami polime baudos, kur, kad ir šiandien, kur Džordžas gavo ketvirtą asmeninę baudą, kur Volkapas pasiėmė čardžą, 8 taškai skirtumas, jis pasiėmė čardžą, ten nebuvo čardžo. Nebent čardžas yra fiksuojamas, kada žmogus šonu kabina metantį žaidėją ir nukrenta specialiai, ir tai yra čardžas. Šonu kabina, bet žaidėjas nukrenta tiesiai. Fizikos dėsnikai, ką kita sako. Tai taip, nesiskaitimas tai yra. Tai yra elementrus nesiskaitimas. Ar kai išvarė kažkaip, žiūrėjote rungtynės tiesiogiai per televizorių, per telefoną? Per telefoną. Man patiko. Įdomu. Žinai, nauja patirtis. Ir sakėte, komanda taip suveikia kaip savotiškas trigeris, ar ne, turbūt? Manau, kad taip. Manau, kad taip, tai tikrai suveikia. Ir tikrai labai didžiuojas vyrais, pirmiausia, dėl tikėjimo, kad netgi pralašinėjant, nebuvo minties, kad mes jau čia reiškia palaidoti. Apie jūsų komandos sportinę formą pastaruoju metu, iki tol buvo 2 pergalės per 4 rungtynės, ar jaučiat, kad įsibėgėjo komanda kažkiek? Na taip, nuo sezono pradžios mes susidūrę esam su nemažai problemų. Ilgą laiką labai išbuvom bei žaidėjo, atvažiavusi žaidėjui, jis iškart traumavosi. Ir mes negalėjom išspręsti šito momento, gan ilgą laiką žaidėm į Saibę į žaidėjų. Tada Laurynas gavo traumą. Ir Laurynas po to sugrįžo pusantro mėnesio praėjus, prisijungė Kristupas Žemaitis. Ir dabar manau, kad mes po truputį praėdam įeiti tą žaidimą, kurio norėtųsi mum. Šį vakarą Bieliauskas 28 taškai, kas jam šį vakarą tai pavyko jūsų akimis? Nu, jis tiesiog žaidė savo žaidimą, mano manimu. Tiek, kiek aš jį žinau, jis nedarė kažko šiandien kitaip. Žaidė savo žaidimą. Manau, nu, akivaizdu jau, kad Laurynas yra gero lygio žaidėjas.